Naktį bus debesuota su pragiedruliais, daugelyje rajonų trumpai palis, rytinėje šalies pusėje kritulių tikimybė maža, oro temperatūra 4-9 laipsniai šilumos. Rytoj dieną visoje šalyje bus apniukę palis, vėjas pietvakarių vakarų 8-13 gūsiai iki 17 metrų per sekundę, numatoma 12-17 laipsnių šilumos. Sekmadienį vietomis trumpalaikiai lietūs, įdienojus 14-19 laipsnių, pajūryje apie 12 šilumos. Pirmadienį palynos šiauriniuose rajonuose 13-18 laipsnių. Vėliau vyraus šiaurės vakarų krypties vėjas bus debesuota su pragiedruliais.